Labas visiems, kurie šiandien įsijungite XFM radiją. Su jumis sveikinuosi aš, Gabrielė, ir... Aš Ramūnas Bertulis. Sveiki, sveiki. Tad mes tęsėme mūsų diskusines laidas. Praeitoje laidoje mes bendravome apie tai, kaip kalbėtis, kaip bendrauti su netikinčiu savo draugu. Tad jeigu dar neklausėte, galite pasiklausyti šios laidos YouTube kanale, Spotify, SoundCloud'e. Ir tikrai rašykite mums savo komentarus, savo įžvalgas, labai labai jų laukiame, nes norime tobulėti. Ir visgi visai neseniai pradėjome šias diskusines laidas ir augame į tokį naują formatą, tad tikrai jūsų patarimai, konstruktyvi kritika mums tikrai labai labai pagelbės. Na, o šiandien mes bendrausime, kalbėsime apie tai, kaip turėtume palaikyti santykį su savo šeimos nariais, ypač tada, kai tu esi krikščionis, o tavo šeima ne. Ir tikrai, Ramūnai, nežinau kaip tau, bet man tai tikrai aktuali šita tema, nes mano pačios šeima yra netikinti, bet tik močiutė yra tikinti ir tikrai susidūriau su daugybe tokių dilemų, kaip turėčiau bendrauti, kaip turėčiau rodyti meilę, nes atrodo viskas nesutinka, tėvai tave smerkia, šeima tave smerkia, galvoja, kad tu esi išprotėjęs ir kodėl tu apskritai vaikštai į bažnyčią. Ir tokių visokių konfliktų kyla, ir tu irgi toks atrodai, žodžiu, nelaimingas ir nežinai, ką čia tau dabar daryti. Tai va, tai manau, kad šiandien galėsime kiek daugiau aptarti va, tą būtent ir aspektą, tą temą, kaip sekti Dievu, bet to pačiu ir gerbti savo tėvus, ir ką Dievo žodis sako apie tai, kaip mums tada bendrauti su jais, kai jie nesutinka su mumis, kai jie smerkia. Tai va, mano galbūt tokios būtų dilemos ir ką apie šią temą tu galvoji, kodėl jinai va, tau svarbi, kiek tu su ja susidūręs. Tai mano tėvai tikintys abudu yra, tai aš šito nesu išgyvenęs ir tikiuosi, kad neišgyvensiu. Bet kodėl man yra labai svarbu, aš dirbu su vaikais, aš dirbu su paaugliais, aš turiu kontaktą su daug jaunų žmonių ir iš tiesų kiekvienas turi tėvus, arba kažkokius tai ugdytojus, arba tuos, su kuriais gyvena. Tai manau, tai yra aktuali tema bet kam tikinčiam ar netikinčiam, su kuo aš turiu kontaktą iš tikrųjų. Tiesiog va, turėti tas žinias apie ką Dievas mano apie tėvus, kokie yra Dievo įstatymai, kokie yra Dievo įstatymai sėkmei, kad sektųsi gyvenime, kad būtum sveikas, kad būtum laimingas, kad aplink tave vystytųsi viskas, o negriūtų. Tai va, ir tai labai susijęs su tėvų vaikų santykiu. Tai aš manau, šita tema yra aplamai aktuali visiems, nes vienas dalykas yra bendrauti su aplamai netikinčiais draugais, bet su gimdytojais. Yra kitas Ir dalykas, su yra šeimos su nariais, beje, šeimos Ramūnai, tu nariai. turi brolių, kurie irgi kol kas nėra įtikėję, taip, kiek žinau. Nu kaip, aš vėlgi negaliu spręsti, kiek jie tiki, kiek jie Taip, netiki. taip. Jie tai kitaip nei aš tiki. Ir manau, kad vis tiek linksta ir krypsta link Dievo ir kad Dievas jiems kalba. Taip. Bet taip, tai yra aktualu tiek dėl tėvų, tiek dėl brolių, seserų, močiučių, senelių ir bet kuo, kas gyvena namuose. Tai manau, kad mes pabandysim atskleisti šitą temą ir pažerti kažkiek išminties iš savo gyvenimo, iš Dievo žodžio, panagrinėti, ką Dievo žodis sako apie tai, pasidalinti savo liudijimais. Tad tikiu, kad šis pokalbis pastiprins ir tuos, kurie klausys, ir mus pačius. Tad dabar išsiskirsime trumpai muzikiniai pertraukai, o po jos kiek panagrinėsime Dievo žodį ir kaip turėtume tada žiūrėti į tėvus ir artimuosius, kai iš vienos pusės Dievo žodis sako mums, kad turime vykdyti Dievo valią ir kad šeima turi būti antroji vietoj, bet visgi Dievo žodis ir sako mums gerbti tėvus, tai kaipgi tai suderinama, ta pagarba tėvams ir Dievo valios vykdymas. Tad visą tai mes panagrinėsime jau visai netrukus. Labas visiems, kurie įsijungėte mūsų laidą. Su jumis esu aš, Gabrielė ir Ramūnas. Šiandien mes kalbame apie tai, kaip bendrauti su šeimos nariais. Ir tikrai, manau, ši tema yra aktuali mums visiems. Ypač tada, kai vienas iš mūsų yra tikintis krikščionis, kitas yra netikintis, atsiranda visokių ginčių, kivirčų. Ir nežinau, kaip tavo, Ramūnai, žinau, kad tavo tėvai tikintis ir iš tiesų gal tokių problemų neturėjai, bet tarkim, kai aš įtikėjau, visgi, na, buvo tokia dilema su tuo, kaip turi teisingai žiūrėti savo tėvus ir kiek turi laiko skirti, kiek jie turi būti tau svarbus apskritai tavo šeima, nes kaip ir Dievo žodis sako, kad ar ne, kad tie, kurie vykdo Dievo valią, tie yra mano broliai, mano seserys ir mano motina ir atrodo,
kad vat štai tavo naujoji šeima yra bažnyčia ir tau irgi turi būti svarbus tie žmonės ir tokia kyla pagunda, sakyčiau, vat, nustelbti savo šeimą, savo tikrąją šeimą į šalį ir daugiau rūpintis Dievo reikalais, būti Dievo bažnyčiai, tarnauti jam, o šeima lik tokia ir nesvarbi. Ir kartais galima vat, tokios rašto vietos yra tai minčiai naudoti pagrindžiamas kaip Morkaus 3:32, 35, būtent kai Jėzus pamokslavo ir aplinkyje sėdėjo minė ir jam pranešė, štai tavo motina ir broliai bei seserys laukia stovi ir ieško tavęs. O jis atsakė, kas yra mano motina ir mano broliai. Ir apžvelgęs aplinkui sėdinčius tarė, štai mano motina ir mano broliai. Kas vykdo Dievo valią, tas mano brolis ir sesuo ir motina. Ir tokia vieta, kartais, kai mes ją skaitome, atrodo, kad Jėzui nebuvo svarbus jo šeimos nariai, kad jisai turėjo vat, laiką pamokslaudamas ir atrodo, kad va, dabar čia yra ta mano šeima, bet visgi šitą eilutę labiau parodo, kad, kad Jėzus sako, kad kas toja prieš Dievo valią, kas tai būtų ar ten mama, ar mano šeimos nariai, kad aš renkuosi Dievo valią ir Dievo valia su tais, kurie irgi renkasi Dievo valią, bet pats Jėzus jisai nebuvo abejingas savo šeimos nariams, mes matome iš rašto, kad jis rūpinasi ir savo mama, ir kad jam rūpėjo, kaip, kokia bus jos ateitis, kai jisai buvo ant kryžiaus, jisai pasakė Jonui, kad jisai pasirūpintų, ir apskritai visame rašte yra daug vietų, kur Dievas sako, kad mes gertume savo tėvus, tai visgi nėra ar ne toks Dievo požiūris visiškai abejingas į mūsų šeimą, kad dabar vat, mes tikintis, tai dabar ai, nesvarbi ta šeima, nesvarbi mano motina, mano tėtis, vat, aš tik tai savo bažnyčios namiškiais rūpinsiuos. Mhm. Taip, ta vieta, kurią tu minėjai, ir dar vat kita vieta, Luko 9, 50, nuo 59 eilutės kitas, kitam jis tarė, sek paskui mane, tas prašė, viešpatie leis man pirmiau pareiti tėvą palaidoti. Jėzus jam atsakė, palik mirusiems laidoti savo numirilius, o tu eik ir skelbk Dievo karalystę, irgi atrodo brutalu. Visiškai, sulaužykim visas tradicijas, visa, kas miela širdžiai, visa, ko reikia sielai, sakykim. Tikrai atrodo svarbu atsisveikinti su numirusiu tėvu pagal tradiciją ir tiesiog apraudoti, išverkti, išliūdėti, o jis sako, tiesiog sek mane palik, irgi atrodo turėtume, ar šitaip turėtume žiūrėti į savo šeimą. Bet vėlgi, va, šitą eilutę man tai parodo svarbą sekti Dievo pašaukimu. Kada Dievas pašaukė ir kada jis sako, tau daryk tą ir aną, kad tai yra pirmiau fizinės plotmės. Nes čia tėvas motina traktuojama kaip, nu, biologiniai tėvai, fiziniam lygmenyje. Ir be abejo, mes visi gyvenam fiziniam lygmenyje, ir taip kaip ir emociškai turim pasimaitinti ir pasirūpinti savo emocinę būseną ir dvasinę būseną, turim, kol gyvenam čia pamaitinti ir fizinį kūną ir pasirūpinti, kad jam būtų viskas gerai ir viskas iš tikrųjų yra taip surišta. Bet va šitos eilutės parodo, kad Jėzus kalbėjo, kad svarbiau visko yra Dievo karalystė, nes taip kaip tas tėvas numirė, taip ir tu numirsi. Ir tu gali palaidot tėvą, palaidot motiną, palaidot brolius, draugus ir visus kitus gali sekti tobulai tradicijas, bet jeigu nedarai to, kas tavo širdyje Dievo įsakyta, tobulai sekdamas tradicijas, netgi būdamas pats draugiškiausias, pats nuolankiausias visiems žmonėms, priimantis kitus ir tiesiog vat, nu, vykdantis viską tobulai kitų žmonių akise, bet jeigu nedarai to, ką tau Dievas sako giliai širdį, ką žinai, kad turi daryti, tai tuomet vat prieštarauji Dievui. O apie pagarbą, aplamai tėvams, sakykim, dabar ne apie brolius, ne apie seserį žmonas, bet būtent tėvams, tai antras Dievo įsakymas, gerbk savo tėvą ir motiną, kaip viešpats tavo Dievas įsakė, kad ilgai gyventum ir tau gerai sektusi žemėje, kurią viešpats tavo Dievas tau duoda. Tai be abejo, kiek galim, kiek tik galim, turim gerbti savo tėvą ir motiną, nes tai yra mūsų fiziniai tėvai, mes iš jų išėjom. Dievas yra mūsų dvasinis tėvas, bet jie yra mūsų fiziniai tėvai duoti Dievo. Ir tai, kas yra duota Dievo, kaip ir mūsų broliai seserės, jie yra Dievo duotas dovanas mūsų gyvenime. Ir jeigu mes nevertinam, nesiskaitom, tai iš tikrųjų klausimas, kiek mes mylim Dievą, jeigu mes nevertinam to, ką jis mums davė. Taip, labai labai tokios geras įžvalgos ir
Manau, kad tai būtent ar Dievas sako, kad jo valia yra aukštesnė už tas tradicijas ir va, ar ne, kad laidoti mirusiuosius arba yra kažkokios, kiekvienoje tautoje kažkokios tradicijos, kurios yra susijusios su šeima. Aš tai pavyzdžiui, tikrai daugelėje tautų yra išpažįstamas kažkokios religijos ir jeigu tu, tarkim, išpažįsti krikščionybę, tai tu apskritai išduodi visą šeimą, visą šeimos tradiciją, bet Dievas sako laikyti jį aukštesniu už tas tradicijas, už tuos papročius, bet tuo pačiu laikymas, kai tu laikai Dievą aukščiau už tuos papročius, tai nereiškia, kad tu niekini savo šeimą arba tu laikai juos menkais, tai tiesiog tu irgi juos myli, bet tiesiog tu renkiesi Dievą pirmą, ar ne, tu nusprendi nesitaikyti su jų papročiais, su jų tradicijomis, su jų įžvalgomis, bet sakai, kad Dievo, tu būsi pirmas. Ir Ramūnai, tikrai labai gerą eilutę paminėjai, kad tikrai Dievui rūpi mūsų požiūris į šeimą, į tėvus ir kad jisai jokių būdų nesako, kad dabar viskas pamirš tavo tėvą, dabar va tik tais Dievo valia vykdyti Dievo darbuose būk, bet tikrai būti Dievo darbuose reiškia irgi gerbti savo tėvus, savo šeimą. Tad manau, kad po trumpos muzikinės pauzės mes kiek daugiau ir pakalbėsime apie tą pagarbą, būtent kai išsiskiria tos nuomonės, kai tavo šeima galbūt nesutinka su tuo, kaip tu tiki, ką tu veiki, bet visgi kaip tada mes turime gerbti. Tad visai netrukus mes pratęsime šitą pokalbį. Tęsime pokalbį apie bendravimą su savo šeimos nariais, kai jie yra netikintis, nepritarė tavo pažiūrom ir kaip tada reikia su jais bendrauti. Vat su Ramūnu praėjusioje laidos dalyje panagrinėjame, kad Dievo valia yra aukščiau už šeimos tradicijas, už šeimą ir visą kitą, bet visgi Dievas mums įsako gerbti savo tėvus ir kad jeigu mes vaikštume jo valioje, mes irgi negalime būti visiškai abejingi ir pasakyti, nu va, dabar aš tikintis, dabar tik turiu vaikščioti bažnyčią, daryti jo darbus, o vat šeima, nu tai ką, jie čia ne Dievo valį, netikintis, tegul jie ir pražūna, ar ne? Taip neturime daryti. Tai Ramūnai, kaip tada teisingai gerbti tėvus, kai vat pažiūros skiriasi, gal tu turi pasidalinti kažką iš savo patirties? Tai gerbk savo tėvą ir motiną, pasitaisau ketvirtas įsakymas, o ne antras. Ir aš norėjau iškelti vieną dalyką dar, kad tėvas ir motina arba ypatingai tėtis ir mama, arba žmona, tie, kurie ilgiau jau santokoje gyvena, tai yra žmonės, kurie geriausiai tave pažįsta. Ir jokia sausa teorija tu jų neapgydysi. Jeigu, sakykim, tu iš tiesų neišgyvenęs esi savo tų dalykų su Dievu, nes išgyvenęs esi tik paskaitęs, girdėjęs ir galbūt sužavėtas tais dalykais, bet neišgyvenęs, nepraktikavęs. Tai tų žmonių, jie yra paskutiniai, kuriuos tu apgydysi kalba, kurios tu įtikinsi kalbą, nes jie žino tave, jie žino, kiek tu kartu esi bandęs sportuot, bandęs kažką daryt, bandęs mest kažką ir panašiai ir nepavyko, arba susižavėjęs kažkuo, prabėgo laikotarpis, vėl grįžai ten, kur buvai, ir jie tiesiog žino tiek stiprybės tavo, tiek silpnybės. Tai ateit vat pas, sakykim, netikinčius tėvus, arba netikinti vyrą, ar tai žmoną, ateit ir jam pradėti vat ten įtikėjau ir dabar jį skiepiju, tą žodį jį. Tai tikrai neveiks, nes tiem žmonėm tu turi parodyti. Tiem žmonėm tu turi parodyti ir tu kalbėjai apie, sakykim, kitas tradicijas, kai kurias, kur net, sakykim, beveik atsisako tėvai, jeigu įtiki. Sakykim, kai kuriuose musulmonų tradicijose, nu tikrai tai yra taip stipru jų religija, kad jeigu pakeiti, nu vos nemirties vertas esi. Ir tikrai šitoj vietoj tu turi tik veiksmais rodyti ir dažniausiai per ilgą laiką. Ir žmonės, kurių nepažįstam, va, sakykim, praeitoj laidoj mes kalbėjom apie bendravimą su draugais netikinčiais, tai yra kitaip. Ir tai draugai jau tave ilgą laiką kai kurie pažįsta. O vat kada eini evangelizuot, sakykime, ir gatvėj, ką nors susitinki ir papasakoji, tai taip. Ta pažintis, kadangi nėra pažinties, tai tas aspektas netrukdo tam žmogui priimti. Nes tu jam netari jokių asociacijų. O tevams, broliams, seserims, tai tu darai labai senas asociacijas. Ir jiegi iš pradžių nemato, kad tu naujas kūrinys Jėzuje. Bet palaipsniui, jeigu tu išlieki meilėje, priėmime jų pagarboje ir tikrai vykdai tuos visus Dievo įsakymus ir tikrai eini, vat, vykdai Jėzaus mokymą. Esi kantrus, olus dėl Dievo, mylintis, priimantis, susivaldantis. Visi vat šitie dalykai. Tai su laiku tada ir atsiranda pagarba iš tėvų tavo tikėjimui, nes jie pamato, kad tai iš tikrųjų yra tikėjimas, o ne kalbėjimas tiesiog. Taip, ir aš sutinku su tuo,
kad vat, ta pagarba ir kažkaip susivaldymas, ramumas, nes kartais taip, nu bent jau aš prisimenu, labai nuliūsdavau, kad nesupranta manęs tėvai ir tiesiog tai jautiesi toks atskirtas ir vis tiek, kai yra šeima, tai atrodo, nu, tikrai yra sunku, nes tu esi vienas, ar ne, tu neturi palaikymo ir tada labai svarbu tokiuose etapuose galbūt, na, suprasti, kad tai yra normalu, kad tėvai tavęs nesupras, kad net nesitikėti, kad jie tave turi suprasti ir tiesiog vis tiek turėti tą palankų požiūrį juos, o nebandyti juos kažkaip vat, įtikinti dabar, nes kaip ir sakei, kad visgi iš to gyvenimo jie pamatys ir iš tavo poelgių, iš tavo pasikeitimo, o ne iš to, kad tu dabar ateisi ir visą žodį jam pasakysi ir kaip turi būti, o jie taip nedaro. Ir tai va ta kantrybė tokia ir galbūt nepergyvenimas, kad visgi vat, na, dabar yra taip, ar ne, dabar jie nesupranta, dabar jie galbūt pyksta ant tavęs, dabar jie turi neigiamą požiūrį į tave, bet visgi susitaikyti, kad, na, tai yra normalu, tai yra normalus krikščionio gyvenimas, kad taip ir raštas sako, ar ne, kad būsite persekiojami ir dėl mano vardo, ir tiesiog laiminti savo tėvus, laiminti tuos, kurie persekioja, laiminti šeimos narius, kurie tavęs galbūt tengia, nes būna ir tokių atvejų, kad vis girdėl tikėjimo visiškai nusisuka ir galvoja, kas čia dabar tu pasidarė, nenoriu su tavim bendrauti, bet vis tiek laiminti, vis tiek turėti tą palankų požiūrį, ne keikti, kad, o, kokie čia blogi visi nusisuko, kaip čia įmanoma, bet tiesiog, vat, laiminti, tai prisimenu, kai aš įtikėjau ir gyvenau su mama, tai tikrai jos požiūris buvo toks labai radikalus, jinai man draudė eiti ir susirinkimus ir sakė, kad visai žodžiais pravardžiuodavo ir labai negražiais ir tikrai atrodo, tu net tada, kai taip kalba, tu tada nenori iš viso paskui bendrauti su savo šeima, nes viską, ką tu girdi, tai kažkoks negatyvumas ir tave iš tiesų ir kažkiek žaidžia tie dalykai, bet paskui vis tiek Dievas tau parodo, kad dėl nežinojimo visgi, dėl to, kad yra kažkokie nusistatymai ar ne mamos ir tiesiog Dievas labai moko atleisti ir tiesiog turėti gailestingumą ir nesvarbu, kiek ten kartų tave pardžiuotų, vis tiek tu nusižemini, tu atleidi ir vis tiek ateini ir vis tiek kalbėsi ir vis tiek bendrauji toliau, nors prisipažinsiu, tikrai būdavo sunkių etapų, nes tiesiog nori uždaryti duris ir nieko bendro neturėti. Vat dar noriu pridėti, kad dėl to nusigrėžimo, jeigu nusigrėžė artimieji, kada įtiki, tai galbūt nebereikalo nusigrėžė, galbūt iš tiesų su tavim nebeina susikalbėti ir galbūt prieš įtikėdamas iš tikrųjų labiau vykdai dievo įsakymus, tai negu tikėjęs. Ir kada įtiki, pradedi teisti visus, nepriimti, negerbti jo. Tai, nu, čia yra fanatizmas. Taip. Fanatizmo išraiška. Ir galbūt, jeigu nusisuka, tau galbūt reikia tokios pamokos, kad nuo tavęs visi nusisuktų ir tu pradėtum iš tikrųjų gerbti žmonės, o ne savo susižavėjimą. Taip. Tuo, ko tu dar giliai nepažįsti. Tikrai labai labai gerai išvalga apie tą fanatizmą tokį. Tikrai mes esame į jį linkę visada. Ir tikrai manau, kad tas va, supratimas, kad priimti žmogų, nebandyti jam įbrukti kažko, nesipykti, tikrai labai tas sienas dažnai brėžia. Tai manau, galėtume apie tai ir pakalbėti po muzikinio kūrinio apie tą tokį nesveiką fanatizmą, kai mūsų šeima gal tikrai Ramūnai jau nebereikalo nusisuko nuo mūsų. Sveiki, sveiki. Mes Ramūnu šiandien kalbamės apie tai, kaip bendrauti su šeimos nariais ir praėjusio laidos dalyje užgriebėm tokią, sakyčiau, svarbią temą apie būtent tokį fanatizmą. Būtent ir baigėme praėjusio laidą su tokia mintimi ir kad kartais, kai iškyla visokie konfliktai su šeimos nariais ir jie mūsų engia galbūt, tai būna ir dėl to, kad mes esame per daug susižavėję savo mintimis, savo tiesomis, kad mes net negalime priimti to, kad, nu, gal nelaikas mūsų šeimos nariams dar tiesiog įtikėti ir reikia viskam iš tiesų laiko. Ir Ramūnai, gal tu turi kokių pavyzdžių iš gyvenimo, nežinau, kaip tau sekėsi gal net išvengti to fanatizmo, nes pats esi ne taip ir seniai vis tiek grįžęs pas Dievą ar vat jį priėmęs ir vis tiek tenka bendrauti tau ir su savo broliais ir su kitais netikinčiais žmonėmis. Tai kaip vat, tu supratai, kad nereikia būti galbūt tokiam užsidegusiam įtikint kitą žmogų. Nu, kažkaip aš iš Dievo malonės gyvenime susiduriu su tokiais žmonėm ir dirbu tokiam darbe ir
Ir anksčiau esu susidūręs su daug žmonių, kurie kažkaip man parodė, kad turiu visų pirma atsižvelgti tai, kaip aš pats norėčiau jaustis. Tai esu ir, kadangi kaip vaikas buvau kaip ir tikintis, ir po to atkritau, būtent dėl to, kad man viskas atrodė per daug griežta, fanatiška, apribota ir, nu, kaip sakant, uždrausta. Ir tai mane atstūmė nuo Dievo. Nuo netikro Dievo. Nuo to Dievo, kuris yra žmonių išgalvotas. Tai aš tiesiog tai atsimenant, nu, aš nenoriu, kad kitas jaustųsi taip pat. Bet čia yra iš Dievo malonės, aš tai patyriau ir dabar aš žinau, kaip jaučiasi kitas, kad aš ateinu ir jam, nu, manęs, pavyzdžiui, niekaip nebūtų kažkas vėl atvedęs į bažnyčią, aiškindamas man, kaip aš blogai gyvenu. Bet aš tikrai turėjau pats patirti arba būti taip priimtas tikinčio žmogaus, taip priimtas, taip apglėptas meilė, kad aš tiesiog neturėčiau argumentų. Ir kad aš neturiu argumentų prieš tą meilę, aš tikrai, nu, aš einu, kur ta meilė veda. Ir ta meilė nuveda pas Kristų, nes Kristus yra tikrai amžina meilė, ta meilė, kuri žūsta dėl draugo, ta meilė, kuri žūsta dėl kaltų žmonių, būdama nekalta, va tokia meilė yra Kristus. Ir jeigu tokia meilė sklinda iš kito žmogaus, aš neturiu argumentų tokiai meiliai. Tai va tai suvokiant kažkaip va šį kartą, ir tai labai didelė pagunda visada būti fanatišku, nes kiekvienas žmogus, aš manau, tiesiog psichologija tokia, žmogaus protas taip veikia, kad kiekvienas nori turėti didesnę grupę sekėjų arba, nu, kad kuo daugiau tikėtų taip kaip aš. Čia visur taip yra. Bet kokioje imperijoje, bet kokioje šalyje, bendruomenėje visi nori plėstis. Toksai žmogaus protas. Ir tikrai, vat, norisi, kad greičiau plėstis. Ir Dievo karalystėje mes patys tikrai nieko nepagreitinsim, nes kiekvienas žmogus turi savo tempą. Ir tiek, kiek Dievas yra kiekvienam nustatęs, vat, tokį kelią kažkokį tai atėjimo, tas žmogus taip ir eis. Ir aš tikrai nepakreitinsiu kažką tai, žinai, tempdamas, nes bemokant kitą žmogų Dievo tiesų, visų pirma, aš pats irgi mokus Dievo tiesas. Nesvarbu, kad aš Kristum tikiu, nesvarbu, kad aš priėmęs Kristų, bet kiek aš vykdau dar jo nuostatų ir kiek jo meilės yra many, tai tikrai aš nesu dar pilna taurė Kristaus ir aš mokysiuosi iki pat gyvenimo galo. Tai man sakyti, žinai, tu netikintis kategoriškai kažkam, tai ir tu turi keistis taip ir taip, taip ir naip, aš dar pats tiek turiu keistis, kad aš galiu tik, iš tikrųjų, tik rodyti meilę, tik rodyti meilę. Be abejo, esu kategoriškas dalykams, kurių aš nedarysiu. Jeigu, sakykime, nu, su šeimos nariais darydavau kažkokius dalykus, kurie yra aiškiai prieš Dievą, jeigu mes su mama, sakykime, burdavom, ne? O aiškiai Biblija sako, kad burtininkavimui ne. Viskas, kas yra gaunama per žemesnę grandį negu aukščiausias Dievas, kad yra nuodėmė ir veda į mirtį. Tai viskas, aišku, aš išeisiu iš tų dalykų kategoriškai. Bet aš vis tiek tą mamą priimsiu ir mylėsiu kitose srityse. Taip, labai, labai svarbus dalykai ir aš manau, kad dar kyla tada klausimas apsvarstant, kai tu kaip ir supranti, ar ne, kad ne dėl to, kad žmogus sako, turi pasikeisti, kitas tavo šeimos narys pasikeis, bet dėl to, kad Dievo meilė jį paliečia, bet tada iškyla dar ta kita problema, kai atrodo, kada man pasakyti, o kada man nesakyti, nes tarkim, aš matau, kad mano šeimos narys, na, vat gyvena amoralų gyvenimą, tarkim, paleistuvauju. Aš žinau, kad Dievo žodis sako, nepaleistuvauk. Ir tada man kyla pagunda, aš turiu jį pamokyti, aš turiu jam pasakyti, kad taip ir taip gyventi negerai, Dievo žodis taip sako negyventi, tu darai nuodėmę, tu dabar turi pasikeisti, ar ne? Ir atrodo, kaip ir teisinga, ar ne? Ir kaip žinoti, kada sakyti, o kada patylėti, o kada visgi, nes taip natūraliai, vat, aš pati žiūriu į savo gyvenimą, atrodo, kad tada tu ignoruoji nuodėmę, ar ne? Ar kad tu atrodo, kad prieš tavo akis, ar ne, vyksta kažkoks nusikaltimas, blogas dalykas, ir tu lyg ignoruoji tai. Tai aš tai sakyčiau, kad be abejo reikia iškelti tuos dalykus, bet klausimas, kaip tu prieini. Tai aš žinau, vat kaip ir aš minėjau, kad šeimos nariai pažįsta mane labai puikiai, aš ir savo šeimos narius pažįstu, aš pažįstu, kaip jie reaguoja, aš pažįstu, kur yra jų ribos. Ir tikrai aš galiu ateiti galbūt ne teiginiu, aš galiu paklausti, kaip tu manai, ar šitas dalykas statydina, žinai, kaip tu manai. Jeigu, sakykime, neturi didelių emocinių žaizdų mano artimas žmogus, aš jam netgi galiu išreikšti, kad kada tu šitą darai, aš jaučiuosi blogai, man vat skauda, aš noriu pasakyti. Bet vėlgi, aišku,
per daug irgi negaliu užkrauti savo skausmų kitiems žmonėms, savo emocinės naštos, nes kad jie silpnesnis žmogus kaltę po to pradės jausti, kad o, sakys, bet aš skaudinu, bet negaliu sustoti daryti to, ką darau. Tai labai tiesiog, nu, turim pažinti savo artimus žmonės ir tiesiog prisiminti juos, kokie jie yra ir tiesiog ieškoti geriausio prieimų. Taip, labai geras pastebėjimas per klausimą kalbėtis ir apskritai, koks tavo motyvas yra. Nes va dažnai, kai aš paminėjau tą pavyzdį, kartais motyvas būna, kad tu tiesiog nori iškelti savo tiesą arba tu tiesiog nori parodyti, kad aš teisus, o tu neteisus. Ir netgi dažnai to motyvo nebūna meilės arba kad žmogus pasikeistų, nes tikrai, vat, kaip ir tu minėjai, labai retais atvejais, kai tu vat, taip tiesiogiai pasakai žmogui, galima tikėtis, kad žmogus pasakys, o tikrai, ačiū tau, kad tu man taip pasakėjai tiesiai šviesiai, aš dabar jums ir pasikeisiu arba nedarysiu to. Žmogus turbūt labai nuolankus, kad tai priimtų ir tikrai, vat, kaip ir sakai, ta išmintis labai svarbu, kaip mes prieiname apsvarstyti, tikrai vat, prieš sakant, kad na, kokios reakcijos sulauks at mano tokie žodžiai galbūt ir kaip tada aš galėčiau pasakyti ir kaip turėčiau turėti tą motivaciją iš tiesų, kad žmogus pasikeistų ir kai aš turiu tą motivaciją, kad aš noriu pasakyti iš tiesų trokšdamas pasikeitimo, kaip tie žodžiai turėtų skambėti. Tai tikrai, tai labai svarbu mūsų bendravime, tai suprasti, tai suvokti ir tikrai, Ramūnai, kad tas motyvas būtų meilė visų pirma, o meilė yra kantri, maloni, jinai neišpuiksta ir būtent tą turime visada prisiminti, kai bendraujame su savo šeimos nariais, kurie daug geriau mūsų pažįsta. Tikrai, tad taip. Ačiū tau ir dabar mes pasiklausysime XFM muzikinio repertuaro, po jo susitiksime ir dar kiek pabendrausime apie tai, kaip turėtume komunikuoti su savo šeimos nariais. Sveiki, sveiki, visi, kurie klausotės jaunimo kodų laidos. Dabar mes jau grįžtame į mūsų paskutinį laidos dalį. O šiandien mes kartu su Ramūnu kalbėjomės apie tai, kaip bendrauti su mūsų šeimos nariais. Ir ypač iškyla daug klausimų ir dilemų, kai tu esi krikščionis, kai tu turi vieną nuomonę, tavo šeimos nariai turi visai kitokią nuomonę. Tad prieš apibendrinant mūsų pokalbį, vat, mes kalbėjomės praeitoje laidos dalyje apie motyvą. Kad svarbu turėti motyvą, kai tu bendrauji su šeimos nariais, kai tu galbūt kalbėjom kažkokią tiesą arba nori, kad jie suprastų, kad jie galbūt elgėsi neteisingai. Ir tikrai aš irgi pamačiau, kad mano gyvenime būta tokių etapų, kai aš tikrai sakiau ne iš meilės, bet tiesiog, kad vat, tas žodis lyg jos nuteistų arba iš tokio teisimo, arba kad parodyti, kad jūs neteisus, jūs blogai gyvenat. Ir tikrai tai nėra Dievo širdis, tai yra toks labiau apkaltinimas, noras save iškelti, o Dievo širdis yra tokia, kuri nori, kad žmogus pasikeistų, nori, kad jis atsigręžtų ir pamatytų, kad Dievas jį myli ir kad tas elgesys, kurį jisai daro neteisingas, nėra tam, kad, ar mano žodžiai nėra tam, kad jį pasmerbė, tam, kad jisai pamatytų, kaip išeiti iš to elgesio. Ir tada tie žodžiai, jie visiškai kitokie būna. Jie nebūna besmerkimo, jie būna be tokio teisimo, bet būna su ta išeitimi, kad tau taip pačiam yra nenaudinga tai, kad tu dabar darai ir Dievas tau turi geresnį išeitį, geresnį gyvenimą ir kai tu pasirinksi jį, tu tiesiog turėsi mažiau problemų tose kažkokiose srityse, ar ne? Ir būtent, manau, labai turėtume, vat, sakydami kažką ar drausmindami, vat, žiūrėti savo širdį, kodėl mes tai sakome, kaip mes tai sakome ir ar mes tikrai nubrėžiam ir parodom, kaip žmogus gali pasikeisti. Na, o dabar norėtųsi ir apibendrinti visą tai, ką mes kalbėjome. Ir Ramūnai, kokią tu išvadą pasidarai ir ką galbūt dar galėtum patarti būtent tie, kurie irgi svarsto kartu su mumis, kaip tada man bendrauti su mano šeimos nariais, su mano tėčiu, su mano mama ir broliais, kurie galbūt netgi mane, nežinau, kažkaip apkalbinėja arba nesupranta dėl to, kad aš esu krikščionis. Tai, nu, mano pirmas toksai apibendrinimas, pradėsiu, kad gerbti kiekvieno žmogus laisvą valią, taip kaip mums Dievas suteikia laisvą valią ir mes laisvą valią pasirinkom sekti Kristų ir todėl gaudom visas dovanas, taip ir kiekvienas žmogus turi visiškai laisvą savo valią rinktis visus pasirinkimus. Ir žiūrėti, kad mūsų pamokymai, kad mūsų bendravimas netaptų manipuliacija, kad tai nebūtų spaudimas, nes iš spaudimo, kad kažkas priimtų Kristų, ką tai reikš, jeigu žmogus nesuvokia. Ir
Kitas dalykas, vat, kada mes bandom kažką pamokyti iš rašto, sakykime, žodžio, tai yra labai daug skirtingo lygio doktrinų, bet yra tam tikri dalykai, kurie tikrai nesikeičia. Pavyzdžiui, kad Jėzus mirė už mane, kad Jėzus mirė už žmonės ir kad jo vardas yra galingas, kad Jėzus vardas gelbsti nuo prakeiksmų, kad jo vardu gali išvarinėti demonus, netiras dvasias, žmonės būna apvalomi, išeina baimės, šitie dalykai nesikeičia ir tu jų negali interpretuoti kažkaip tai kitaip. Šitos dalykus skelbti nebijant. Tu jos skelbsi, tai yra tiesa, kurią tu tiki ir ji nesikeis ir tu tikrai žinai 100%, ką tu sakai. O yra kiti dalykai, kaip antai skaitėm apie, kad palikit mirusiems laidoti savo mirusiosius, ane? Arba sakykim, Biblijos vieta, kad moteris tesilaiko tyliai bažnyčioje, susirinkimuose. Labai skirtingų yra situacijų, labai skirtingų mokymų apie tas va, tam tikras rašto vietas, kurios gali skirtis. Ir labai svarbu, kad kada mokom kažką tai iš rašto, kad tikrai suprastume, ką mokom. Kad mes įsigilintume į tą rašto vietą ir tikrai suvoktume aiškiai esmę prieš pamokant. Nes kartais galim savaip suprasti, savaip interpretuoti, o sudeginus tiltus, sulaužus santykius per tokį fanatišką grūdimą, po metų, dviejų, trijų, keturių, penkių ar dešimties galim suvokti, o, pridarim žiaurių klaidų, nu, bereikalingų. Tai tiesiog svarbiausia, manau, skelbti tuos dalykus, dėl kurių tikrai esi 100% įsitikinęs ir kurie veikia tavo gyvenime. Tai gyvi dalykai, kurie šiandien formuoja tavo gyvenimą. Taip. Tai trumpai tai. Ir skelbti turbūt su tą meilę, bet meilė nereiškia, kad tu ignoruoji tai ar kad tu užmerki akis kažkokiai nuodėmiai, bet tai reiškia, kad tu turi tą širdį norinčią, kad žmogus tikrai pasikeistų, ne tik, kad jisai apsikaltintų, nes apkaltinimas neveda išeiti, žmogus nemato durų, kaip jisai gali išeiti, bet parodyti, nukreipti kelią ir tikrai trokšti, kad žmogus kažkaip pasikeistų. Ir kas man dar įstrigo, tai būtent apie tai, kad tikrai Dievas yra aukščiau už tradiciją, ar ne, ir kad Dievo žodė tai aiškiai yra pasakyta, ir Jėzus kalbėjo, ar ne, kad mes turime rinktis jį, ir kad jo šeima yra tie, kurie vykdo jo valią, bet tai nereiškia, kad turime ignoruoti, pamiršti mūsų šeimą, su kuria esame užaugę, kurie užaugino, tėvus, kurie mūsų užaugino, tiesiog turime gerbti, kaip ir Dievo žodis sako gerbti, bet visgi, kai iškyla kažkokia situacija, kur mes aiškiai matome, kad va, Dievas mus šaukia, tarkim, kažkur misionieriauti, arba kažkokį va, turim padaryti darbą ir tėvai priešinasi, tai visgi turime pasirinkti tai, ką Dievas sako, bet tuo pačiu nesmerkti savo tėvų, neapkalbinėti jų, nesakyti, kaip jie čia gali, arba kodėl jie mūsų nesupranta, bet visgi, vat, irgi rūpinti savo tėvais, ir tai irgi yra Dievo valia, mylėti, rūpinti savo tėvais, gerbti juos, dėkoti už tai, kad jie mūsų užaugino, tikrai tai yra be galo svarbu. Na ir dar tas dalykas, kurį šiek tiek ir tu paminėjai, tai žinoma, ir tas vat, fanatizmas, kad tikrai mes būtume, nebūtume tokie, bet būtume kupini meilės, kai pamokslavome, kai kalbame, kai bendraujame, nes tikrai šeimos nariai pažįsta mus labai gerai ir galbūt kartais mūsų kažkoks vat, sakinys nukreiptas į juos gali atsigręžti prieš mus, nes dažnai būna, tu pasakai, va čia taip ir taip reikia daryti, o tu irgi pats taip nedarai, ko čia man aiškini, tai vat kažkaip dažnai mes norim kitus pakeisti, o patys dar nesame pasikeitę, tai vat tas kantrumas tikrai su šeimos nariais ir suprasti, kad tikrai tai yra procesas ir per laiką ir vat iš savo gyvenimo aš irgi matau, kaip mano mamos požiūris keičiasi, nors va, tikrai pradžiai jinai buvo labai priešiškai nusiteikusi ir neleisdavo man eiti susirinkimus, paskui va, vis po truputį neatsileisdavo, vis kažkaip ir va, paklauso ir laidų, paklauso pamokslų, nors aišku, paskui apvardžiuoja visus, kurie tam pamokslavo, bet kažką girdi. Tai aš tiesiog supratau, kad Dieve kaip svarbu tiesiog va, priimti ją, kokia jinai yra, nepykti, kai galbūt pasako skaudžius žodžius, kurie tikrai taip atrodo įskaudina, nes tu nenori girdėti tokių negražių žodžių savo atžvilgių, bet visgi va, tikrai visada atleisti ir kelias į šeimos širdį yra per tavo elgesį, per tavo priėmimą, per tavo meilę. Tad tokios mūsų įžvalgos, galbūt Ramūnai dar norėtum ką nors pridėti, kokį palinkėjimą tiem, kurie štai va, turi šeimos narius, kurie jų nesupranta ir dabar eina per tokį laikotarpį, kur galbūt neturi tų santykių net su savo šeima. Tai norėčiau tik palinkėti iš tikrųjų taip mylėti tuos artimus savo, kaip kad patys
norėtumėt, kad jūs mylėtų. Ir tiesiog visada atsižvelgti į tai, kaip jūs patys jaustumėtės, kaip jūs patys norėtumėte. Atsiminkit savo pradžią, atsiminkit savo kelią ir atsiminkit, kad kaip ir jūs turite teisę rinktis, taip ir turi jūsų tėvai, broliai, seserys, žmonos, vyrai. Taip, sutinku. Tad ačiū visiems, kurie buvote kartu, kurie klausėtės. Mes tikrai labai lauksime jūsų įžvalgų. Jeigu turite pastebėjimų, komentarų, norite galbūt mums pagelbėti ar parašyti, kaip mes galime tobulėti, tai labai lauksime jūsų pastebėjimų elektroniniu paštu, jaunimo kodas@gmail.com, rašykite mums ir į Facebooką. Mūsų laidų galite pasiklausyti YouTube, Spotify, SoundCloud platformose. Ir ačiū visiems, kurie esate kartu. Na, dabar jau išsiskiriame ir tariame iki kitų susitikimų. Iki.